Labas visiems. Pasisveikink. Čia su jumis yra photoshopin, nes nebūtų nesišypsota tokį mano video gražiai. Nu, pamojuok visiems, pasakyk labas. Pasakyk labas visiems. Yeah. Simi. Politikam žiedus. Žiedų gale. Daug žaiba. Tur cinkt būti. Ai, vienas trys. Cinkt. Va, ne. Nu, simbė, taigi man ranką sulaužys. Cinkt. Buvo. Tai vat. Tu mani tėvas. Tu negali manęs nupraut. Tu mani tėvas. Aš tau ne vergas, tu mane karalius. Daryti. Tu ne... Aš vis gaudai su tokia didžia kapšona. Dabar viskas išvėjau. Sime, darom bangą į tą pusę, paskui tą va taip. Gerai, 1, 2, 3, žiūrėk. 1, 2, 1. Paaišau mokasnus, kur žinočiau žodžius. Papasakau ką nors. Šiandien, kai važiavom iš Klaipėdos... Kai važiavom iš Vilniaus į Klaipėdą, matėm belio kokio dydžio degė lauks, prasme, žolė degė. Ir su jumis sakau, reikia paskambinti gaisriniai, sako, ne, ne, tipo, sako, čia bus visi paskambinti ir panašiai, tipo. Ir... Bet man, tipo, žalojų būtų sąžinė mane užgriauž, nes tikrai, tarsime, dūmų belė kiek ir dar pati, tarsime, atvira liepsina buvo ir namai ant šalia, ir miškas šalia, nu vienu žodžiu. Tai paskambinau ir ant širdies taip geriau pasidarė. Visimis dydžiais, sako, paskambins iš tavęs, tipo, paims vakarį interviu, tai tipo... Nu, aš net dydžiai ir tikrai jau šiaip jau. Vat, namuose nebereikės filmuot. Šitais. Ką? Nenori Indijos serialą vaidinti. Sakė prigulti. Jeigu tačiau kempinė gadžiūčiau, tai jos vos nukarą nesulūžo, jos vos visą svarą dar kapotą sulaužiu, bet tokia, visą atėkite, atėkite. Welcome to my... My car. This is my yacht. Car. And this is like this and like that. Veža, tikrai. Bet labai gražiai, tokia visą žvilgų man žiūriu patinka. Sakai? Vis. Tuoj, aš išsidarsiu ir nuvažiuosiu, gerai? Palauk. Po tevės, palauk. Vingardiem leviosa. Ačiū pajokauju, kad tipo tik išvažiuos, bet mane paliks vieną patį, aš tuos namo pašumpariu. Čia na gal žais, bet ten laukia eiliai plautis policija, tai aš nesakiau, ką nesu jums. Tai tiek iš vlogo, čiau. Šiandien gaminsiu belekokį skanų dalyką. Pagrindiniai ingredientai tokie, tarsi, svarbiausia, tai yra vištienos filė, čederio sūris. Aš tik nežinau, kas yra čederio sūris.
žadėjau jau rašyti, tarsime, Insta story daryti, klausimas, koks kaip atrodo čederio sūris, kurio rasta prasme galima, nu einu iki ir žiūriu akciją, kam, ogi čederio sūriui, bulvytės free, grietinėlė ir jalapenai. Jalapenų daugiau turėtų būti, bet jie labai brangu, šitie 2,89 € kainavo. Ir jie labai aštrus, tai ne visiems patinka. Vienu žodžiu, vėliau parodysiu, kas čia bus. Ir dar šoninė. Šoninė šaldytuvė dar tebėra. Tai jis kepam vištienos filė. Čia jau pjaustau šoninę. Nu, bus žiauri, žiauri skanu. Čia tada darau padažą. Su visu tuo, vietinėje čederio sūriu ant bulvyčių fri. Bus žiauri, žiauri skanu. Žinau jau tai. Bet turiu pusvalandį laiko pagaminti, turiu išvažiuoti. Daro čederio. Čederio sūrio, ar pirmą kartą paragavau? Šunį gavau iš kiemo. Burbytės kepsimis irgi trius. Bus skanu, ne? Arba ne. Mamai nesakysiu, nes mama visą laiką labai pyks, kai blogai pavojai ir dabar labai gėda yra filmuot. Nes prieš mane ten žmonės jėda, bet apsimesu, kad man negėda. Bet gėda. Tai va, labai didžiuoja savim. Paspaudžiu. Sumontuosite. Na, sumontuosite. Nekalbėk, nekalbėk mano interviu, o ką tik daviau kraują. Man labai visą laiką patikė, bet dabar paskutinį kartą prieš 2 metus daviau. Tai čia, aišku, nėra ko didžiuotis. Bet, tai va, mama visą laiką labai pyks. Tai pasakė, kad ir taip esu kažkokia stipenai, po dar kraują duodu ir panašiai, bet... Ką tai čia darai, nes nemokai? Aš to padedu vlogus kurti. Ne, nemanau. Čia bus... Ačiū, užtenk man. Kaip jau matėt visi, šiandien daviau kraujo ir aš žinau, kad iš tikrųjų yra toksai menks geras darbas, ta prasme, bet aš kiekvieną kartą, kai duodu kraujo, labai savim didžiuojos ir visą laiką labai skatinu kitus tai daryti ir visą laiką pasigiriu apie tai Facebook'e ir ne vien tam, kad pasigirčiau, nes čia kartu ir pasigirims, bet aš laikau tos nuomonės, kad geri darbai gimdo kitus gerus darbus. Nes visada yra labai man gražu paskatyti visokias geras, tokias kilnes istorijas, negu vien matyti tuos blogus dalykus, na, kaip kas nors šuniukus skriaudžia ir panašiai. Tai, vat, visus skatinu, dabar nesimatys, bet, o, yra minta šitas. Tai vat, įrodymas. Jokauju. Iš tikrųjų labai smagu. Ne, kai dabar davėm kraują, tai su Dominiku kartu važiavom, bet Dominiks buvo ne per seniausiai davęs, nu prieš kelis mėnesius, bet dar alė nebuvo praėsęs rekomenduojams laiks, kiek turėtų praeit po paskutinio kraujo davimo. Netgi tas Ambrazevičius, nu aš jau nežinojau, Dominiks žinojo, net ir jisai buvo atvažiavęs, buvo kraujo, nu ten pakankamai daug žmonių buvo, tai tas labai smagu, kad jaunims nebijo ir eina ir daro tokius dalykus. Ir tai vat, man kažkaip labai gražiai buvo parašyta, būk geras. Tai vat, būkim visi geri. Ir man labai patinka frazė iš filmo 7 Pounds su Will Smithu, kur yra, kad ale, reikia būti geri. Esmė, nu, čia nebus tada tiesiog perfrazavims. Bet esmė tai tokia, kad reikia būti geriem žmonėm, net ir tada, kai mūsų niekas nestebi. Tai vat, reikėtų tuo vadovautis ir pradėti nuo savęs ir pasaulis bus gražesnis kažkada. Tai jau ir dabar yra gražus. Dažniausiai. Hold on to me, don't let me go. Who cares what they see, who cares what they know. Your first name is free, last name is dumb. But you still believe in where we're from. Man's red flower, it's in every living thing. My use of power,
baisiausia, kad jau išeidinėjom iš Lidlą, susimokėjom už prekes, išėjom ir pamačiau, ten stovėjau stovus su visais jų lankstinukais, pamačiau, kad Coca-Cola 2 litrų, tik 99 centai. Tik grįžtų paimt Coca-Cola sidraškučių, paskutinę pasispardimo dieną, nes nepatausiu viskas. Viską susipirku, darysiu, nu, pagal tą mitymą planą viską darysim. People always talk about hey, hey.